Pas mus nemažėjęs separatizmo profsąjungose, ir aš manau, tai yra labai blogas tendencija, nes to separatizmo yra visą laiką didėja, nemažėja. Jeigu visa Europa jungiasi, profesinės sąjungos įvairios jungiasi, ne, skirtingos šakos, tai pas mus kažkodėl visą laiką tų profesinių organizacijų, kurios nori atstovauti respublikiniam lygmeny, vis daugėja. Aš manau, tai yra prasta tendencija, nes to naudojasi ir mūsų oponentai, aš save laikau profsąjungiečių ir laikysiu, ar tai būtų privatus sektorius, ar tai būtų valstybinis sektorius. Visados kalbamas ir rezultatą galvam, jeigu yra stiprus partneris. Jeigu partnerių yra daug ir galima jais manipuliuoti, tai yra blogai. Todėl aš visose auditorijose dabar kalbu apie vienimosi procesą. Ta reikia daryti, reikia peržinti per savo ambicijas kai kur ir po tiek metų surasti galimybę susitarti ir jungtis bent jau šakos lygmenį. Nu, nenormalu, kad Lietuvoje 7 švietimo darbuotojų profesinės organizacijos. Turbūt 5 sveikatos. Nu, ir visokių kitokių tokių dalykų, kurie, na, vat, ką ir sakė mano kolegė Rima, sakykime, triukšmo daug, organizacijos daug, o rezultatas. Aš manau, socialinis dialogas baigėsi kolektyvinės sutarties pasirašymą. Nes kalbėjimas dėl kalbėjimo jau, na, per didelę prabangą. Mes turim mažiausius atlyginimus Europoje, jeigu žiūrė. Tai yra pasiekmė šito rezultato, kad mes neturim kolektyvinių sutarčių. Neturim nė vieno šakinės kolektyvinės sutarčių. Ir aš džiaugiuosi, kad dabartinės vyriausybės programų mes tą įrašė. Ir aš tikrai spausiu savo ministrus biudžetininkus, kad atsirastų pirmosios kolektyvinės sutartys šakinės biudžetiniam sektoriui. Tai būtų pavyzdys valstybiniam sektoriui. Manau, dar vienas labai svarbus dalykas. Dar anos kadencijos, kai socdemai buvo valdžioj su partneriais, mes pradėjom remti socialinį dialogą, mokesčių mokėtojais pinigais. Tai tas vyko ir konservatorių valdymo laikais, dar buvo finansavimas sumažintas iki. Jau išleista beveik 7 milijonai litų. Vėl, rezultatas. Na, sakau, pasižiūri į mokymus važiuoti tie patys žmonės. Bet rezultato nėra kolektyvinių sutarčių, todėl gerbiam kolegos, reikia išnaudoti racionaliai lėšas, arba mes kažką netaip darom. Ir iš principo sveikinu, kad vėl pas mus pasirodo tokio lygio renginiuose kolegos iš Skandinavijos, kurie turi fantastinę patirtį socialiniam dialogui ir kolektyvinių sutarčių dėlybose ir rezultatyvume, nes yra šakinės kolektyvinės sutartys, tai gal tai yra labai neblogas postumis, todėl paprasčiausiai dar kartą kreipiuosi į visus, kad reikia vienytis ir paprasčiausiai pereiti nuo mokymosi prie konkrečių darbų, tai yra pradėti dėlėtis ir pasirašyti kolektyvinės sutartys. Galiu pasakyti, kad esu stumiamoji, jeigu čia Seime, nes Seime irgi yra 3 profsąjungos. Didelis Seimas, didelė ir profsąjunga, daug ir profsąjunga. Tai susodinau prie dėlybų stalo ir kanclerį su darbuotojais ir 3 profesinės sąjungos, ir balandžio 1 dienos turi būti dėlybų protokolas, dėl ko sutariam, dėl ko nesutariam, ir tikiuosiu, kad iki kokios gegužės pasirašyti kolektyvinę sutartį ir tokiu būdu parodyti pavyzdį, kad ir Seime, kur dirba daug žmonių, galima ir turi būti kolektyvinės sutartys ir jos turi būti laikomasi. Tai aš nuo širdžiai linkiu visiems gero darbo, mokytis, kaip sakė vienas politikas, mokytis ir dar kartą mokytis. Europa perfrazavo tai, kad reikia mokytis visą gyvenimą, tai vat mokykimės, bet ir siekime rezultatų. Sėkmės visiems ir iki pasimatymo.